Nemokamai nagų estetikos kursus galima šiuo metu gauti dviem būdais. Vienas būdas – užimtumo tarnyba, antras būdas – kursuok.lt. Sveiki, esu Asta, Milijonierių grožio verslo mokykla vadovė ir padedu moterims įgyti kvalifikaciją, kompetenciją bei pradėti naują karjerą nagų estetikos srityje bei kitose grožio srityse. Bendradarbiavame su užimtumo tarnyba, bendradarbiavame su kursuok.lt, stengiamės, kad mūsų lietuviams būtų kuo labiau prieinamas mokslas grožio srityje ir kiek įmanoma nemokamai. Taigi, pradėkime. Užimtumo tarnyba. Pagrindiniai kriterijai. Bedarbio statusas ir minimalus išsilavinimas vidurinis. Vidurinis tai reiškia 12 klasių. Ir nesvarbu, kada jūs tą 12 baigėte. Prieš metus, prieš 2, prieš 5, prieš 10, 15. Jokio visiškai skirtumo nėra. Svarbu, kad būtų vidurinis išsilavinimas 12 klasių. Jeigu jūs turite aukštesnį vidurinis išsilavinimas, tai yra profesinis, koleginis, universitetinis, taip pat tinkate šiai programai. Skirtumas yra tiesiog laikotarpyje. Jeigu jūs esate po 12 klasių, jums priklauso pirminė programa 8 savaitės. Jeigu jūs turite aukštesnį vidurinis išsilavinimas, jums priklauso tęstinė programa 7 savaitės. Įsipareigojimai yra po šių nemokamų kursų su stipendija išsiimti individualią veiklą ir jos vykdymo nenutraukti 6 mėnesius ir mokėtis už save mokesčius. Todėl labai gerai įsivertinkite, ar jūs tikrai norite čia dirbti. Nes valstybė jums padės. Jums mokės už mokslus ir dar sumokės už tai, kad jūs ateinate nemokamai mokytis. Bet ar jūs tada esate tikrai nusprendę ir įsipareigoję tęsti šią veiklą, vykdyti šią veiklą ir gyvenimą, darbą derinti prie gyvenimo, o ne gyvenimą prie darbo. Jeigu jūs to norite, labai rekomenduoju šį būdą. Kursuok.lt taipogi turi savo kriterijus ir čia jie yra šiek tiek kitokie. Turite turėti darbo santykius, reiškia, kaip užimtumo tarnyboje buvo bedarbio statusas, tai čia turite turėti darbo santykius. Tai reiškia, arba jūs esate kažkur tai samdomas darbuotojas, arba turite savo veiklą. Ir turėti aukštesnį vidurinis išsilavinimas, profesinis, koleginis, universitetinis. Kursuok.lt čia programa jau yra savaitės laikotarpio, kaip užimtumo tarnyboje mes turime 7-8 savaičių, tai kursuok.lt turime savaitę. Daugiau šita programa yra skirta kelti kvalifikaciją, savo kompetenciją ir gilinti žinias. Ir gera žinia, čia nereikia, kaip sako žmonės, atidirbti, nėra jokių įsipareigojimų. Ėjot, praėjot, pasigilinote ir toliau savo laimingai dirbate. Nereikia išsimti kažkokios individualios veiklos ar kažkaip kitaip atidirbti. Tai štai tokie 2 pagrindiniai būdai, kuriais šiuo metu galite pasinaudoti. Jeigu turite klausimų, galbūt jūsų kažkokia specifinė situacija, palieku savo numerį aprašyme, drąsiai skambinkite, pasižiūrėsime, kokia jūsų situacija ir kaip mes galime jums padėti.